Atmerk akis. Atrask. Sužinok. Keliauk su mokslo sriuba. Podcastą remia įmonė Brolis Semiconductors. Ačiū jiems. Sveiki mokslo sriubos podcasto klausytojai ir žiūrovai, su jumis aš Agnius ir šiandien pas mus yra svečias Aidas Sadauskas. Sveiki. Jis yra astrofizikas ir fizinių ir technologijos mokslų centro doktorantas, taip pristačiu. Ir pasikalbėsim būtent apie įdomų galėtinai paradoksą, Fermio paradoksą, tai galbūt pradžiai gali pristatyti, kas tai yra, kada atsirado toks paradoksas. Jo, tai taip istoriškai labai dažnai būna, ypač pas astronomus, kad ne visai, na, kad pavadinimai būna gana klaidinantys. Ir iš tikrųjų tai nei Fermi paradoksas jisai yra, na, Fermi buvo vienas iš tų pirmųjų, kas galbūt iškėlė tą paradoksą ir tą idėją, bet iš tikrųjų tikrai ne pats pirmasis. Jau ir istoriškai yra šaltinių, kad, na, ir anksčiau žmonės tokį klausimą buvo uždavę ir nelabai paradoksas netgi tai yra. Nes, na, galim prieiti prie apibrėžimo paradokso, tai yra savo prieštaraujantis kažkoks teiginys arba idėja, kas šiuo atveju ne visai taip yra. Tai pats Fermi, na, bent jau, kaip rašo sena gera Wikipedia, kad tiesiog buvo kažkoks eilinis pokalbis, Enrico Fermi su kolegomis pietavo ir jis taip gana spontaniškai paklausė, o tai kurgi visi, kur jie visi yra. Ir tas paradoksalumas galbūt to teiginio atsiranda iš to, jog, na, mes dabar jau maždaug įsivaizduojam, kad vien tik tai mūsų paukščių tako galaktikoje yra keli šimtai milijardų žvaigždžių. Nemaža dalis iš jų yra gana panašios į mūsų Saulę ir manom, kad beveik kiekviena žvaigždė turi, na, bent jau po kokią vieną kitą planetą. Tai taip labai grubiai paskaičiavus gaunasi, kad vien tik tai mūsų galaktikoje galėtų būti keliasdešimt milijonų planetų, kurios iš esmės būtų ir maždaug tinkamos gyvybei. Tuomet yra atsiranda klausimas, kodėl mes iki šiol neturim jokių apčiuopiamų įrodymų, kad ta gyvybė yra. Na, kad yra kažkokios pažengusios civilizacijos, kad jos jau užkariavo ir skraidžioja po tą mūsų galaktiką, nieko panašaus mes iki šiol nematėm. Tai dėl to yra atsiranda toks gana paradoksus dalykas, kad mes turim labai didelę, na, kaip ir tikimybę, kad, na, turėtų daug tos gyvybės būt toj mūsų galaktikoje, bet jokių akivaizdžių įrodymų, kad ta gyvybė egzistuoja kažkokia, mes dar bent jau iki šiol nesame aptikę. Tai iš to ir yra tas paradoksalumas. Tai, kaip ir sakiau, na, ne pats Fermi pirmasis tai sugalvojo, buvo ir kitų mokslininkų, ir filosofų, kurie panašius klausimus uždavinėjo, bet, na, taip dažnai būna astronomija ir apskritai mokslė, kad, na, tokie įžymesni žmonės, kai jie ką nors pasako, tai, na, tuomet tai tampa jų. Mainstream. Taip, jų vardo dažnai neša tas kažkokia problema ar paradoksas ar net teorema. Tada kokie dėmenys būtent yra šio paradokso? Jo, tai reiktų galbūt pradėti tada nuo tos pusės, kad pats Fermi paradoksas, na, jeigu pradėsim nuo tos pusės, kad turėtų būti labai daug tos gyvybės, ar ne, tai iš tikrųjų, na, vien tik tai planetų skaičius, tai tinkamai gyvybė yra milžiniškas, ir net jeigu mes atmesim labai nemažą dalį planetų, kurios nėra tinkamos, nes, na, tikrai ne visos planetos gyvybė yra tinkamos, net ir mūsų Saulės sistemoj. Mūsų Žemė, bent jau kol kas, kiek mes žinom, yra vienintelė tinkama gyvybei planeta. Kitos galbūt teoriškai ir galėtų būti tinkamos, bet jokių įrodymų mes neradom. Na, dažniausiai pradama yra nuo to, kad mes kalbam, kai kalbam apie planetas, ieškom planetų, kurios būtų panašios į Žemę. Ir panašios, na, keliais pagrindiniais dalykais. Tai visų pirma, planeta turėtų būti tokia, kurios paviršyje galėtų egzistuoti skystas vanduo. Na, tokias planetas dažniausiai mes vadinam planetomis, kurios yra savo žvaigždės gyvybiniai zonai. Ta gyvybinė zona, jinai, na, iš esmės priklauso nuo to, kaip toli yra planeta nuo savo žvaigždės. Na, pavyzdžiui, mūsų Saulė yra, na, nutolusi apie per maždaug 150 milijonų kilometrų, na, atstumas nuo Žemės iki Saulės yra apie 150 milijonų kilometrų. Ir tai lemia, kad vanduo esantis Žemės paviršyje yra nei užšalęs, tai temperatūra yra nežemesnė negu nulis, ir nei išgaravęs, tai yra neaukštesnė temperatūra negu 100 laipsnių Celsijaus. Tai va tokių planetų mes ieškom, bet tai priklauso ne tik nuo atstumo iki žvaigždės, bet taip pat ir nuo pačios planetos. Nes, pavyzdžiui, kalbant apie mūsų Saulės sistemą, tiek Žemė, tiek Merkurijus ne, bet tiek Venera, tiek Marsas irgi kaip ir patenka į tą gyvybinę zoną, bet nei vienoje iš tų planetų mes kol kas gyvybės neradom. Ir žinom, kad, na, Venera tikriausiai nelabai tos gyvybės galėtų turėti, nes ten temperatūra yra smarkiai, smarkiai didesnė, o Marse kaip tik jinai gana žema. Taigi priklauso tai ir nuo pačios planetos. Ir tokių planetų, na, mes manom, kad irgi
yra pakankamai nemažai, net ir na, toje pačioje mūsų galaktikoje. Jų vis tiek yra galbūt 10 milijonų, bet tai yra milžiniškas skaičius. Ir užtektų nors vienos, na, ar keletos tokių civilizacijų, kurios galbūt yra senesnės už mūsų civilizaciją, tarkim, milijonų metų arba keliais milijonais metų, kas galaktiniais masteliais yra, na, palyginus nedaug. Ir tokia civilizacija pilnai galėtų, na, pasklisti po visą galaktiką. Tai jos apraiškų kažkokių bent jau signalų mes tikrai galėtume matyti, bet nieko to mes nematom. Tai dažnai dar kalbam yra, na, kad galbūt geriau pagrįstam, jog tai yra paradoksas. Yra dar toks vienas mokslininkas, kuris bandė maždaug įvertinti, kiek iš tikrųjų galėtų būti tokių protingų civilizacijų, kurios galėtų ir komunikuoti arba panašiais būdais komunikuoti, kaip mes komunikuojam. Tai yra amerikiečių astronomas Frankas Dreikas, kuris kūrė tokią vadinamą Dreiko lygtį. Ir ta Dreiko lygtis yra būtent skirta taip apytikliai įvertinti, kiek galėtų būti tokių civilizacijų, kurios yra pakankamai išsivyščios, pakankamai protingos ir norėtų komunikuoti su kažkiam aplinkiniam civilizacijom. Tai tą Dreiko lygtį jau, na, įeina keletas tokių pagrindinių dėmenų. Kaip mes galėtume tą skaičių įvertinti? Tai visų pirma yra, na, maždaug apytiklis žvaigždžių skaičius mūsų galaktikoje ir na, jų kitimo galbūt greitis. Tai yra, kiek žvaigždžių susikuria naujų, kiek žvaigždžių susproksta. Tai tas greitis vidutinis yra dabar apie porą žvaigždžių vidutiniškai per metus pasigamina naujų mūsų galaktikoje. Ir skaičius žuva. Taip, na, keletą žuva, bet bendrai, man atrodo, šiuo metu yra kažkoks prieaugis. Yra bent kokia vidutiniškai gal žvaigždė ar pora naujų atsiranda mūsų galaktikoje. Bet pats skaičius tų žvaigždžių, kaip ir sakiau, yra na, keli šimtai milijardų. Ir jeigu visos jos turi savo planetas, tai tų planetų skaičius yra tikrai milžiniškas. Tuomet reikėtų na, atrinkti vis dėlto tą žvaigždės, kurios yra tinkamos. Nes ne visos jos yra tinkamos, kai kurios galbūt yra labai labai milžiniškos, kurios labai yra mažos ir tokios nestabilios. Ir ten na, tokia protinga gyvybė, kokią mes įsivaizduojam, nelabai galėtų egzistuoti. Tai tuomet na, reikėtų dalį iš tų planetų atmesti tiesiog. Reikėtų atsirinkti tas planetas, kurios yra gyvybinėje zonoje, apie, na, kurios skrieja apie panašią žvaigždę kaip kad mūsų Saulė. Tuomet vis tiek lieka na, milijonų eilės planetų skaičius. Na, tuomet reikia atsirinkti dar ir planetas, kurios, na, kuriuose apskritai gali egzistuoti gyvybė, nes net ir jeigu planeta aplink skrinančią žvaigždę, na, aplink žvaigždę sukasi tinkama, bet nebūtinai joje tos gyvybės gali būti. Yra daug įvairių sąlygų, kurias turi atitikti ta planeta, kad jinai iš tikrųjų galėtų tą gyvybę, na, savyje turėti. Ir tada kokie dar kiti dėmenys, nes aš kiek atsimenu iš savo namų darbų, kad ten yra tam tikrų dėmenų, apie taip. Kuriuos mes nežinom, kaip juos apibrėžti. Taip, galbūt. Tai tie pirmieji dėmenys žvaigždžių jo. Skaičius ir maždaug planetų skaičius yra gana gerai, na, paklaidų ribose gana gerai, mes juos galim dabar įvertinti. Tai yra žvaigždžių skaičių, mes galim maždaug apsiskaičiuoti, išsimatuoti tų planetų skaičių, maždaug mes jau įsivertam, kad, na, vidutiniškai bent jau kiekviena žvaigždė turi po vieną planetą. Realiai tikriausiai jų yra daugiau, nes, na, kad viena planeta atsirastų aplink žvaigždę yra gana sudėtinga, aišku, kai kurios galbūt tų planetų neturi. Yra ir tokių planetų, kurios yra skraidžioje tarp žvaigždinėje erdvėje, tai jos neturi žvaigždžių. Bet vidutiniškai galim sakyti, kad bent po vieną planetą visos žvaigždės turi. Vėliau, na, kaip jau atrinkti, kurios planetos yra tinkamos gyvybei? Na, bent jau kurios yra gyvybiniai zonai, kad temperatūra galėtų būti tinkamas skystam vandeniui. Tai mes maždaug dabar esam būtent šitoj stadijoj. Tai yra mes šiuo metu kaip tik ir ieškom tokių planetų, kurios galėtų būti tinkamos gyvybė. Ir tai, na, tai yra vienas iš pagrindinių uždavinių, kuriuos sprendžia dabartinės mūsų kosminės apžvalgos. Tai yra teleskopai, kurie, na, kai kurie iš jų žiūri tam tikrus konkrečius dangaus plotus, kai kurie netgi skanuoja visą dangų. Vienas iš tokių yra teleskopas TESS. Ir jų misija yra būtent ieškoti tokių planetų, kurios galėtų būti tinkamos gyvybei. Bet kuo mes toliau einam, to įlikti, tuo darosi dėmenys mažiau mums, na, bent jau šiuo metu įvertinami. Tai yra, mes tuomet galime mums tuomet reikia atsirinkti planetas, kuriuose iš tikrųjų išsivystė gyvybė. Ne, iš tų, kurios potencialiai yra tinkamos gyvybei, reikia atsirinkti iš tų, na, tas, kurios turi tos gyvybės. To mes šiuo metu negalim padaryti, nes na, nelabai mes turim nei įrankių, nei net kažkokių skaitmeninių modelių. Nelabai galim pamodeliuoti, kaip ta gyvybė vystėsi mūsų Žemėje. Na, tam tikrus dalykus mes galim padaryti, bet mes patys apie gyvybės atsiradimą Žemėje pakankamai mažai žinom. Dėl to kažką sakyti apie kitas planetas, na, mes galim sakyti, na, galim įsivaizduoti galbūt dalykus, kurie trukdo atsirasti tai gyvybei. Bet visų, na, tokių konkrečių parametrų, kurių reikia, kad ta gyvybė atsirastų, mes dar galbūt net ir patys nežinome. Dėl to tai jau pasidaro šiek tiek sunkiau. Na, mes galim įvertinti tai labai dėlių paklaidų ribose, bet tai yra pakankamai sudėtinga.
Vėliau mums reikėtų dar įsivertinti, kiek iš tos, na, iš tos dalies planetų, kuriuose ta gyvybė atsirado, kiek tų gyvybės formų iš tikrųjų gali toliau vystytis. Nes galbūt yra labai didelė dalis planetų, kuriuose ta gyvybė, na, jinai atsirado, bet jinai taip ir liko gana primityvi. Tai yra, na, galbūt bakterijos, galbūt kažkas sudėtingiau, galbūt, na, pirmonis ar kažkas panašaus, bet tai yra pakankamai primityvi gyvybė. Ir galbūt sąlygos ten tiesiog nėra tinkamos, kad ta gyvybė galėtų, na, toliau sėkmingai evoliucionuoti ir pažengti, na, kad ir iki tokio lygio, kaip mes šiuo metu esame pažengę nuo savo atsiradimo. Tuomet reikėtų vėlgi atsirinkti dalį iš tos jau, tarkim, pažengusios gyvybės, na, tų planetų, kurios turi pažengusią gyvybę, reikėtų atsirinkti dar dalį, kuri iš tikrųjų skleidžia kažkokius, na, radio signalus. Nes šiuo metu tai, ką mes darom, tai yra mes ieškome panašios gyvybės į mūsų žemiškąją gyvybę, kuri bendrautų, na, kažkiais panašiais būdais. Tai yra, na, skleistų arba radio signalus, arba kažkokius kitokius signalus, žiūrėjau, mes ieškom kažko nenatūralaus, sklinančio iš kitų žvaigždžių arba kitų sistemų. Kol kas dėja, bet, na, nerandam. Na, randam tam tikrų anomalijų, bet nieko konkretaus patvirtinančio, kad tai yra jau nežemiška gyvybė, mes dar neradom. Taigi reikia atsirinkti tokią gyvybę, kuri, na, gali ir nori su mumis komunikuoti. Ir tuomet iškyla dar kitų bėdų. Na, pavyzdžiui, mes nelabai įsivaizduojam, kiek tokios civilizacijos realiai egzistuoja. Mes turim vieną pavyzdį, yra mūsų civilizacija. Na ir kiek mes žinom, jis atsirado prieš, na, kelis milijardus metų, na, ne pati civilizacija, bet pati gyvybė mūsų žemėje. Ir jai prireikė nemažai laiko, kad mes pasiektumėm tokį žingsnį, bet mes nežinom, kiek jinai laiko galėtų maždaug egzistuoti. Galbūt ta dalis, kai civilizacija yra pakankamai išsivysčiusi ir jau gali komunikuoti, yra pakankamai trumpa. Tai reiškia, kad mes galbūt, na, už šimto, kelių šimtų metų susinaikinsim. Nes mes patys komunikuojam, nežinau, galim skaičiuoti apie 50 metų gal atgal. Taip, arba gal, kad kiti galėtų, nežinau, visatos gyventojai pastebėti kažkokius tai nenatūralius pasikeitimus mūsų planetoje, tam reikėtų gal... nežinau, tūkstantis gal metų atgal. Ne, gal pramonės, perversmas tiesiog. Taip, na, grubiai tariant, mes siunčiam signalus kažkur į kosmosą apie maždaug 100 metų. Mhm. Na, bent jau tokius technologinius signalus. Tai yra ne biologinius, na, kad patys pakeičiam savo atmosferos struktūrą, bet technologinius. Tai yra kažkokius specifinius radio signalus, ar ne? Tai yra apie 100 metų. Ir tai buvo galbūt pradžioje, kai mes apskritai, na, tą radiją ir radio ryšį atradom. Dabar jau jie yra labiau tikslingi. Tai yra, mes taip smarkiai nebešvaistom savo energijos, kad visko nesiunčiam tiesiog į kosmosą, o labiau susikoncentruojam, na, į komunikaciją į Žemę ir turim laidų įvairiausių, na, tai nėra tokie tušti signalai tiesiog į bet kur. Taigi, na, tie, tarkim, 100 metų, reiškia, kad, na, kažkokia kita protinga civilizacija galėtų mus pastebėti, jeigu yra už maždaug 100 šviesmečių, ar ne, maždaug tiek yra nukeliavęs mūsų signalas. Na, jeigu į visas pusės, tai, na, tas skersmuo yra apie 200 šviesmečių. Kas yra be galo mažai, palyginus. Su galaktikos dydžiu. Jo. Vien tik galaktikos centro yra apie 25 tūkstančių šviesmečių, pati galaktika yra, na, 100-200 tų tūkstančių šviesmečių. Tai yra milžiniškas atstumas. Tai mes patys, na, tą ženklą galaktikoje palikom labai labai mažyti. Ir panašiai yra ir iš kitos pusės žiūrint. Jeigu mes dabar bandom ieškoti kažkokių signalų, tai, na, mes matom labai nedidelę dalį. Na, tie signalai, jeigu jie išleisti buvo prieš, na, 100 ar 200 metų, tai mes juos matysim tikrai pakankamai netoli. Kitas dalykas, ką mums reikėtų suprasti, tai tie signalai, na, jie juk nėra begalinio stiprumo. Jie nuo to slopsta. Dėl to reikia, na, suprasti, kad net ir mūsų tie signalai, jie po truputėlį sklisdami, jie nuo to slopsta ir tos tolimesnės civilizacijos, jos galbūt net negalės detektuoti tų signalų. Ir mes patys, jeigu mes dabar ieškam signalo, tai galbūt mūsų žemė ir skrodžia kažkokie signalai, bet jie tiesiog yra jau ant tiek, na, nusilpę, kad mes jų nesugebam detektuoti su savo net ir galingiausiais detektoriais. Arba jie visai kitokie negu mes, kad gal ne radio bangom, gal kitos civilizacijos taip, turi galbūt kitą komunikaciją. Komunikuoja visiškai, visiškai skirtingais būdais ir dėl to mes, na, net ir labai smarkiai klausydami ir turėdami kažkius signalus į mūsų siunčiamus, mes jų negalim tiesiog suprasti. Tai labai gali būti. Galbūt jie visiškai kitokia komunikacijos sistema yra susigalvoję. O prie ko yra labiau linkstama, prie hipotezės tvirtinant, kad visgi civilizacija kažkokia tai yra, ne tik Žemėje ir kitur, ar to, kad mūsų civilizacija yra unikali ir kitos
nėra. Mm. Na, sunku pasakyti, kaip sakė berods Artūras Klarkas, kad ir viena, ir kita idėja iš tikrųjų yra gana tokios baisios, kad mes esam vienintelį visoje visatoje, kad nieko daug absoliučiai nėra, yra tikrai gana keista būtų ir gana baisu. Tuomet mes kaip ir turim tokį įsipareigojimą, jeigu mes esam vienintelė visatoje gyvybė, tai na, mums būtų gerai nesusinaikinti ir kažkaip išsaugoti tą gyvybę, nes, na, kaip bent jau jis pats sakė, tiesiog visa tai yra per daug graži ir įdomi, kad jinai būtų, na, tokia palikta neištyrinėta ir kad nieks jos nepamatytų to grožio. Lygiai taip pat iš kitos pusės, jeigu vis dėlto mūsų visata, ar net ir ta pati mūsų galaktika, knibžda daugybė yra įvairiausių gyvybių, tai irgi yra, na, ir be galo įdomu, bet ir gali būti šiek tiek baisu. Nes viskas priklauso to, kokia yra ta gyvybė ir kaip jinai yra nusiteikusi, ar draugiškai, ar priešiškai, galbūt jinai yra pakankamai išsivyščiusi, kad mus gali tiesiog, na, sunaikinti. Jeigu pamatys, kad mes esam kažkoks pavojus, galbūt tiesiog jei tas sunaikinimas būtų pramoga, na, sunku yra spėlioti, kokia yra moralė tos kitos, na, išsivyščiusios civilizacijos. Nesvarbu, ar jinai yra aukščiau išsivyščiusi, ar panašaus lygio, galbūt jos moralės principai yra visiškai kitokie. To nuspėti tiesiog, na, mes dabar nelabai galim, nes na, tiesiog turim vieną pavyzdį, tai yra savo civilizacija, ir mažai ką iš jos galim, na, išspausti. Bet yra kartais girdima analogijų, kai bandoma sugretinti galimos kitos civilizacijos atradimą, gal net. Galbūt, jeigu kita civilizacija mus, sakykime, atrastų, tai ji galime manyti, kad ji daug pažangesnė, kadangi gal net, nežinau, žinai, visiška fantastika, jie galėtų mus aplankyti net. Tai jie galėtų išspręsti tą tarpgalaktinį ar kosminį keliavimą, tarkim. Taip. O jeigu mes atrastume, tai būtų galbūt už mus mažiau pažangi, tokie maždaug. Bet irgi dar kartais analogija yra taikoma, kaip mūsų žmonių santykis su kitais gyvūnais, tarkim. Kiek mums, tarkim, yra įdomus, nežinau, skruzdėlių gyvenimas. Taip, labai dažnas yra palyginimas. Ar mes einam pakeliui, sustojam su skruzdėlėm ir jom papasakom apie savo technologinę pažangą, na dažniausiai ne. Nes skruzdėlės irgi sako, mūsų skruzdėlynas irgi čia civilizacija. Taip, be abejo, joms tai taip. Tai jo, yra na, taip, čia yra keletas iš tų Fermi paradoksų sprendimo būdų, nes, na, dėl tos paradoksas atsiranda iš to, kad jeigu yra tiek daug planetų, tai kodėl mes to nematom? Ir kaip tą paradoksą reikėtų išspręsti? Tai, na, yra keletas tokių pasiūlymų, tai taip. Viena iš idėjų yra tokia, kad netgi yra vadinama zoologijos sodo hipotezė. Kas vėlgi, na, kaip dažnai astronomijoje yra ne visai, na, teisingas galbūt pavadinimas, šitiek klaidinantis pavadinimas, nes, na, jinai, idėja yra tokia, kad kitos civilizacijos į mus žiūri būtent kaip kažkokios skruzdėlės, o galbūt tiesiog kaip kažkokį, na, egzotinį gyvūną, ar ne? Kažkokią besivystančią civilizaciją, kurios kol kas jie patys nenori galbūt ten nei skriausti, nei per daug uždominuoti, jie tiesiog sako, ai, mes juos paliksim ramybėj, tegu jie savo čia dar vystosi, galbūt kada nors. Kas bus. Taip, pažiūrėsim, kas bus, pažiūrėsim, galbūt kada nors su jais turėsim apie ką pašnekėti, bet šiuo metu tiesiog jie mums yra neįdomus. Bet kai mes kalbam apie patį zoologijos sodą, na, tai nėra taip, kaip mes įsivaizduojam, nes, na, vis tik zoologijos sodai tai yra dažniausiai juos yra, na, gyvūnai atvežami tam, kad mes jiems dažniausiai padėtumėm, ar ne, arba juos išgydytumėm, arba tai yra kažkai gyvūnai, kurie šiaip galbūt numirtų, na, taip pat, aišku, yra ir privačių įvairiausių zoologijos sodų, kurie yra naudojami. Rekreaciniai. Taip, tai yra pramogai, kad galėtų ateiti turistai ir pasižiūrėti. Tai iš to požiūrio, kad kažkokie ateiviai mus žiūri kaip na, į tokį zoologijos sodą, vėlgi tai nepadeda išspręsti paradoksą, nes jie galbūt galėtų mus aplankyti, ateiti čia pasižiūrėti, na, jie galbūt čia, jeigu jie yra smarkiai pažengę, jaustųsi pas mus kaip dievai ir galbūt, na, tai vėlgi, na, mes tuomet juos matytumėm. Net jeigu tiesiog jie yra smarkiai pažengę ir į mus nežiūri, jie patys turėtų palikti kažkokių technologinių pėdsakų. Jeigu jie gali keliauti tarp žvaigždžių, jeigu jie gali kurti kažkokias mega struktūras, tai mes tai galėtum pamatyti. Bet nieko panašaus mes nematom. Visa tai, ką mes matom, na, ir apie mūsų galatį kalbant, toliau kol kas, aišku, mes nelabai galim įžiūrėti tokių, na, jau technologinių pažangumo kažkokių laipsnių ar kažkokių konstrukcijų, bet vien tik tai mūsų galaktikoje, jeigu mes kalbam, tai mes galėtume matyti megastruktūras. Mes matytum, kad žvaigždės elgiasi visiškai nenatūraliai. Tai yra šviesa jų yra pritemdoma. Na, pavyzdžiui, statant kažkokią didžiulę struktūrą aplink žvaigždę. Nes, na, net čia galim prieiti prie dar vieno tokių dalykų, kas labai dažnai yra paminima kalbant šią temą, tai yra tai vadinama Kardašovo skalė. Na, tai yra Kardašijamas, galbūt kažkam primena Kardašijan, bet nieko bendro neturi su tuo, nes tai yra rusų, iš tikrųjų, astronomas Nikolajus Kardašovas, kuris sukūrė tam tikrą skalę, kalbant apie tas nežemiškas civilizacijas. Na, ir jis įvertino, kad
technologinę pažangą civilizacijų būtų galima vertinti pagal tai, kiek jos suvartoja energijos. Tai pirmo lygio arba pirmo tipo ta civilizacija galėtų būti tokia, kuri suvartoja visą energiją esančią savo planetoje. Na, tai jeigu mes galėtumėm įdarbinti visą Žemės energiją ir visą tą energiją, kuri sklinda iš Saulės ir patenka ant Žemės paviršiaus, mes būtumėm pirmo tipo civilizacija. Mhm. Na, akivaizdu, kad kol kas dar tikrai taip nėra. Taip labai grubiai primetus, na, yra skaičiami berods Karlo Sagano, kad mes esam maždaug 0,7 civilizacija. Mums dargi pirmo tipo reiktų šiek tiek patobulėti. Ir jeigu mes toliau tobulėsim taip, kaip mes dabar tobulėjom, tai yra naudosim vis daugiau ir daugiau elektros energijos, tai pasiekt turėtumėm tą pirmą tipą, na, po kelių šimtų metų, galbūt. Tuomet antro tipo civilizacija būtų tokia, kuri sugeba panaudoti ne tik tai energiją savo planetos, bet ir visos savo, na, savo žvaigždės sistemos. Tai yra aplink Saulę, tarkim, mes pastatytum kažkokią milžinišką elektrinę, na, dažnai tai yra, tas terminas yra naudojamas, tai yra Dysono sfera, tokia, kuri sugebėtų sugerti visą Saulės išspinduliuojamą energiją. Na, pati ta sfera galbūt nelabai yra geras pavyzdys, nes jinai pati nebūtų labai stabili, būtų sunkiai pagaminti, realiau būtų pagaminti kažkokį spiečių, tai yra daugybė galėtų būti palidovų, kurie skrenda aplink tą žvaigždę ir na, surenka jos energiją. Tai čia būtų antro lygio civilizacija, kuri tą energiją galėtų panaudoti kažkiem tarpžvaigždiniam galbūt kelionėm. Na ir trečio lygio civilizacija būtų tokia, kuri jau gali panaudoti visos savo galaktikos turimų žvaigždžių, na ir galbūt ne tik žvaigždžių, tarkim tamsiosios ten materijos arba dar kokia nors visą energiją. Tai būtų žymiai didesnė civilizacija ir, na, čia yra didžiuliai šuoliai, aišku, tarp tų civilizacijų, tai būtų trečio lygio civilizacija. Na, tęsiant tokią seką, būtų galima įsivaizduoti, kad ketvirto lygio būtų tokia, kur jau gali daugybės galaktikų energiją panaudoti tam, na, kažkiem savo planam ar tikslam. Ir galiausiai tai būtų, na, visos visatos energiją galinti panaudoti kažkokia super civilizacija. Na, tokie pamąstymai yra, iš pirmo žvilgsnio atrodo, čia visiška fantastika, ir kas čia bendro yra su mokslu ar su astronomija, bet jie šiek tiek padeda mums, nes ieškodami tos kažkokios nežemiškos civilizacijos ar nežemiškos gyvybės, mums visų pirma reikia sugalvoti, ko mes konkrečiai ieškom. Ir kaip tai galėtų atrodyti, kokių signalų mes ieškom, kokių pėdsakų ir na, tos pačios Dysono sferos puikiai mums padėtų, nes na, jos surenka visą tos žvaigždės šviesą ir ją labai labai smarkiai pritemdo, arba viškai užtemdo, arba smarkiai pritemdo, ir jeigu kažkokia žvaigždė tiesiog ima ir užtemsta, arba pradeda smarkiai temti, mes jau galim spėti, kad galbūt čia yra statomos kažkokios megakonstrukcijos. Ir taip iš tikrųjų buvo prieš maždaug 5 metus, na, buvo panašus toks na, susijęs įvykis, tai yra atrasta žvaigždė, kuri labai smarkiai pritemsta. Tai yra ten buvo apie 20, galbūt net ir daugiau procentų sumažėjo to žvaigždės šviesis. Kas yra gana keista, nes šiaip, pavyzdžiui, planetos, kurios sukasi aplink žvaigždės, jos taip smarkiai žvaigždžių šviesos negali pritemdyti, jos tiesiog yra nu, per daug mažos. O to žvaigždė labai smarkiai pritemdavo. Na ir jau atsirado visokių spėliojimų, teorijų, kad galbūt jau čia kažkas stato tą Dysono sferą, kažką panašaus. Bet, na, iki šiol tokio galbūt vieno konkretaus paaiškinimo nėra, kas ten iš tikrųjų darosi. Ta žvaigždė yra vadinama atradėjos Tabetos vardu, tai yra Tabby Star, arba Tabetos žvaigždė. Ir, na, įmanoma paaiškinti natūraliais dalykais, kodėl taip atsiranda, tai yra arba kažkokie kometų debesis, arba kažkokios dulkės, kurios gali užtemdyti bent jau trumpam tą pačią žvaigždę, tai yra įmanoma paaiškinti tai ir be ateivių. Tai dažniausiai, na, patys astronomai sako, kad jeigu tai tik nėra visiškai, na, konkretu, kad tai yra ateiviai, tai tikriausiai nėra ateiviai, nes, na, dažniausiai yra kažkokių natūralių dalykų, kaip mes galim paaiškinti tos procesus, kurie mums atrodo gana keisti. Bet, na, yra ir daugiau berods atrasta panašių žvaigždžių, kur na, darosi gana tokie keisti dalykai, nėra visiškai aišku, kodėl jie darosi, bet dažniausiai atveju yra įmanoma paaiškinti ir natūraliais kažkokiais. Tai dažniausiai moksle būtent tai yra priimama kaip mažiausia galima tikimybė. Taip, beveik visuomet sakom, kad tikriausiai tai nėra ateiviai, tai nereiškia, kad tai negali būti ateiviai, nes na, tokia galimybė yra ir pakankamai galbūt nemaža, bet dažniausiai randam, kol kas bent jau iki šiol beveik visuomet radom paaiškinimus, kaip tai gali atsitikti natūraliai. Ir tai yra, na, tą patį principą reikėtų taikyti ne tik, kai kalbam apie kažkius tolimus stebėjimus, bet lygiai tas pačia mūsų žemėje, nes, na, labai daug yra tokių žmonių, kurie sako, kad pas mus tikrai yra pabuvoję ateiviai, ir jie yra matę tuos ateivius, ir tie ateiviai yra juos pagrobę ir panašiai. Na, vėlgi, dažniausiai tai nėra ateiviai. Dažniausiai tai yra kažkokie natūralūs reiškiniai, dažniausiai žmonės patys nelabai supranta, ką jie žiūri. Jeigu mato kažkokias keistas šviesas, kažkaip keistai judančias, tai, na, beveik visuomet yra
įmanomas kažkoks natūralus paaiškinimas. Nesakau, kad visi įvykiai, kurie yra įvykę Žemėje, yra paaiškinti. Galbūt yra kokių dar, na, kurių mes iki galo neišsprendėm ir tai yra visiškai natūralu, nes na, mokslas yra besivystantis procesas, mes suprantam naujų dalykų apie tą pačią mūsų atmosferą ir apie visus dalykus. Bet bent jau kol kas tokių svarių įrodymų, kad kažkas čia yra pas mus atskridęs, mes na, paprasčiausiai neturim. Jeigu turėtumėm, tai būtų milžiniško dydžio ir svarbos atradimas ir už tai na, būtų Nobelio premijos įvairiausios ir na, tai tikrai na, manau, kad būtų viešinama. O kokią nuomonę apie net ir sąmokslo teorijas, nes paminėjai, kad yra lankęsi ir galėjo būti lankęsi, net tokių yra visokių įvykių ir kiti griežtai sako, kad tai buvo ir nuo mūsų yra slepiama. Kokią nuomonę apie tai? Na, aš manau, kad būtų sudėtinga paslėpti tokius dalykus ir vėlgi, na, kiek tai slėpti reikėtų ir ar sugebėtų, na, čia kaip ir su beveik visom konspiracijos teorijom, jos, na, turi labai daug vienodų bruožų. Tai yra, na, visą laiką kažkas nuo mūsų yra slepiama, visą laiką yra kažkokia jėga, kuri sugeba nuo mūsų viską absoliučiai paslėpti, tai kaip ir, na, ten su mėnulio išsilaipinimu ar panašiais dalykais, ta, labai dažnai yra pervertinamos jėgos na, tų kažkokių mistinių organizacijų, kurios atseit valdo pasaulį, kad jos viską gali labai lengvai nuslėpti nuo mūsų. Taip tikrai nėra, nes žmonės šneka ir jie išsipasakoja ir jeigu įvairiausi planai atominių ginklų yra vis dėlto nuteka, tai ir tokia informacija, na, manau, kad tiesiog neišvengiamai nutekėtų. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas, jeigu iš tikrųjų būtų tokių civilizacijų, na, arba net na, tokių, na, tarkim, ateivių, ar ne, gana keista yra manyti, kad civilizacija, kuri yra smarkiai už mus labiau pažengusi ir sugeba keliauti tarp žvaigždžių, nesugeba nutupdyti erdvėlaivio pas mus ant žemės. Arba kad mūsų jėgos karinės sugeba numušti tą erdvėlaivį. Manau, kad jie visų pirma iš toli pasižiūri, kur jie skrenda ir tikrai turėtų būti pasiruošę tokiems dalykams. Taigi, na, lengvai numušti kažkokį kosminį laivą, kuris atskrido pas mus iš žvaigždžių, tikrai, na, tai tiesiog, manau, yra juokinga. Kad tokio išsivystimo, tokio lygio civilizacijos pas mus čia nesugebėtų nusileisti. Ir manau, kad na, jų tikslai nebūtų tokie, kad jos pačios slėptųsi ir bandytų kažkaip čia slėptis, na, jeigu jos norėtų komunikuoti, jos komunikuotų. Jeigu jos nenorėtų komunikuoti, jos galėtų čia atskristi ir padaryti tai, ką jos nori padaryti. Ir nemanau, kad mes turėtum labai na, žodį čia kažką galėtum pasakyti. Kalbant apie to slėpimą, visada reikia motyvo kažkokio. Koks tai būtų, nežinau, koks motyvas būtų neatskleisti tos informacijos visai žmoniai. Motyvas? Ir kokį, tarkim, dar galima pasvarstyti kartu, kas nutiktų, kaip pasikeistų galbūt, nežinau, pasaulis, jeigu štai mes sužinotume, kad yra netoliese, gal už keletą žvaigždžių, yra visgi civilizacija, kuri gali mus aplankyti. Kaip pasikeistų, nežinau, visą pasaulyje žiūrą ir kaip, nežinau, galbūt net iki autobuso vairuoto, kaip paprastas gyvenimas pasikeistų. Kaip pasikeistų pieno kainos parduotuvėje, ar ne? Kaip mūsų kasdienis gyvenimas pasikeistų. Na, jo, tai galbūt į pirmą klausimą atsakant, motyvų tai galima prigalvoti labai lengvai ir prigalvoti. Na, vienas galbūt pagrindinių motyvų, tai žinoma, yra karas. Karinės technologijos. Tai yra, jeigu amerikiečiai arba rusai, tarkim, nusimuša kažkokį arba randa sužiūrėti erdvėlaivį, jie slepia tam, na, slepia dėl to, kad tiesiog jie patys bando išsiaiškinti tas technologijas ir tai yra, na, tai būtų be galo didžiulis na, pasiekimas jiems kaip karo pramonė ir jie tikrai nenorėtų atskleisti. Ar turėtų pranašumą. Taip, tai yra tiesiog karinis pranašumas. Tai yra turbūt vienas iš pagrindinių ir lengviausiai įsivaizduojamų dalykų, kodėl jie norėtų slėpti tokius dalykus. Kas yra visiškai logiška, taip, na, ir dabar yra pilna įvairiausių valstybinių paslapčių. Tai yra slepia ir na, ta pati Lietuvos valdžia, manau, kad slepia nuo mūsų tam tikrus dalykus. Aišku, mes gal ten ir neturim kažkokių super karinių pasiekimų, bet na, ne viskas galbūt yra prieinama viešai visiems žmonėms ir galbūt ir neturėtų viskas viešai būti prieinama visiems. Jeigu kalbam, pavyzdžiui, apie branduolinius ginklus, ar ne, na, galbūt tie branduolinių ginklų brėžiniai neturėtų būti bet kam prieinami, ypač jeigu branduolinį ginklą būtų labai lengva pasigaminti. Tai tuomet atsiranda tiesiog milžiniška rizika, kad na, galbūt kas nors norės padaryti kažkokių piktų dalykų. Tai natūralu, kad ne viską reikia galbūt sakyti ir na, taip valstybė saugosi. Dabar dėl tos antros dalies, kodėl, kaip tai pasikeistų, kaip mūsų visas tas pasaulyje vaizdis pasikeistų, tai gana drastiškai, bet visa tai priklauso nuo pačios gyvybės. Nuo to, kokia ta gyvybė būtų. Nes Žemėje mes turim iš esmės vieną gyvybės pavyzdį.
mes įsivaizduojam, kad visa ta mūsų, na, suprantam, kad visa ta mūsų gyvybė iš esmės atsirado iš kažkokių labai primityvių gyvybės formų ir po truputėlį evoliucionavo. Bet iš esmės tai buvo vienas kažkoks organizmas ir mes tiesiog turim daug jo skirtingų evoliucijos atšakų. Labai įdomu būtų pažiūrėti, kokia yra ta kita gyvybė. Ar jinai buvo panaši į tą pradinę gyvybę ir vystėsi, kaip jinai vystėsi, galbūt jinai visai kitaip vystėsi, tikriausiai, kad jinai visai kitaip vystėsi, nes ir sąlygos toje planetoje tikriausiai yra bent jau šiek tiek kitokios. Ir to šiek tiek pakankamai užtenka, kad pati gyvybė galėtų būti visiškai kitokia. Dėl to labai įdomu yra dėl, na, praktiškai visos mokslo šakos iš to pasipelnytų. Nes mes turim visiškai galbūt kitokią biologiją, o galbūt ir tokią pačią, kas abiem atvejais yra be galo įdomu. Tai reiškia, kad tikriausiai ir kitose panašiose planetose labai gali būti, kad tos gyvybės yra labai daug. Nes panašių planetų mes įsivaizduojam, kad yra tikrai nemažai. Jeigu yra visiškai kitokia, tai irgi yra, na, įdomu. Tai yra gerai, nes reiškia, kad ir visai kitokiose planetose irgi gali atsirasti kažkokia gyvybė. Tai, na, dar labiau padidina šansus, kad tos gyvybės turėtų būti dar daugiau. Tai čia vien tik tai apie tą, na, astrobiologiją kalbant. Dabar kalbant apie pačią, nežinau, fiziką ar chemiją, ta gyvybė gali būti, kad vystėsi, na, jeigu ir panašiu keliu, tai vis tiek jie tikriausiai yra atradę kažkiek ir kitokių, na, mokslo atradimų. Toj pačioj galbūt matematikoje ar fizikoje ir chemijoje. Ir mes galėtumėm, na, pasikeisti savo Wikipedijom, ar ne, savo enciklopedijom. Ir iš to abi dvi civilizacijos pasipelnytų. Tai mes sužinotumėm daug naujų dalykų. Bet ne tik tokie tiksliai mokslai pasipelnytų, tai visa sociologija. Mes galėtumėm tirti, kaip, pavyzdžiui, jų visuomenė veikia. Kaip ir, kokios yra jų moralės normos, kaip jie įsivaizduoja meną. Tai yra absoliučiai, na, beveik visos sritis, mūsų, na, būtų kažkuo praturtinamas. Jeigu mes, na, matinam, kad jie yra, tarkim, draugiški ir mes norim apsikeisti informaciją, kas būtų naudinga ir vieniem ir kitiem. Aišku, priklauso nuo tos pačios vėlgi civilizacijos. Jeigu yra panašaus lygio, būtų labai įdomu, nes nei mes, nei jie kol kas negalim atskristi vieni pas kitus ir negalim padaryti kažko pikto. Jeigu jie būtų smarkiai pranašesni už mus, na, tuomet mes galėtum prašyti informacijos. Jie galbūt galėtų mums paaiškinti, kaip ten išgydyti vėžį, arba kaip keliauti greičiau negu šviesa, jeigu tai yra įmanoma. Arba dar įvairiausių visokių dalykų, kas mums padėtų, na, tiek technologiškai, tiek galbūt mūsų kultūrai, galbūt jie mums įspėtų, ko reikėtų vengti, kaip, pavyzdžiui, kovoti su klimato kaita, su pandemijo arba panašiais dalykais. Tai visas, na, visa tai yra informacija ir jeigu jie būtų geranoriški, jie galėtų su mumis tai pasidalinti. Net jeigu jie nebūtų geranoriški, mes galėtum stebėti juos ir vien tik tai iš to nemažai išmokti. Tai, žodžiu, bet kuriuo atveju tai būtų be galo įdomu visiems. Tai yra, na, kad ir kokia tavo profesija yra, manau, kad tu galėtum sugalvoti, kaip ta nauja civilizacija, nes tai yra ištisa civilizacija, tai yra kultūra su savo mokslais, sportais, menais, galbūt dar kažkuo, kaip tai praturtintų mūsų dabartinės žinias. Tai, na, tam pačiam autobuso vairuotojui, galbūt ten pasirodys, kad jie yra išsprendę kažkokias kompiuterijos problemas ir sukūrė dirbtinį intelektą. Tai galbūt, na, tam autobuso vairuotojui nebus gerai, nes jo darbą tuoj pat pakeis dirbtinis intelektas. Na, tai yra įvairių tikrai dalykų, kaip kiekvienam žmogui, kodėl tai turėtų būti įdomu. Galiu dar prisiminti vieną iš tų gal ir sprendinių, galbūt, kur yra minima, kad civilizacija tiek pažengė, kad jis sukuria tam tikrą virtualią erdvę, į kurią ji visa įsijungia ir tada beveik ir nelieka, ką mum matyti ir stebėti. Taip, labai, labai geras vienas iš tokių sprendimo būdų, jog tiesiog, na, mes dabar įsivaizduojam, kad evoliuciškai, na, visa mūsų civilizacija, jinai, tarkim, atsirado kažkur, jeigu kalbam apie šiek tiek pažengusią civilizaciją, kažkur, na, tarkim, Afrikoje, ar ne, mūsų tos žmonijos lopšys. Ir mes pradėjom, na, išlipom iš medžių, pradėjom plėstis, galiausiai užkariavom visą pasaulį ir tikriausiai plėsimės toliau. Bet tai nebūtinai iš tikrųjų yra tiesa visom civilizacijom. Galbūt kaip tik jos, na, joms užtenka savo planetos, jos turi pakankamai energijos, jos gali sukurti pakankamai gerus kompiuterius ir sukurti tą virtualią, na, kažkokią civilizaciją, virtualią erdvę, į kurią galėtų pasinerti. Tiesiog prisijungia, na, kompiuterį prie smegenų ir ten daro, ką nori. Nes, na, tiesiog turint kompiuterį, pakankamai gerą vaizduoti ir pakankamai daug gerų resursų, mes galime sukurti žymiai sudėtingesnį galbūt pasaulį, negu kad patys galėtum pasiekti. Mes galim sukurti ištisą saulės sistemą, kurią galėtum keliauti, ko šiaip fizikai dabar negalim padaryti. Taigi daug tokių dalykų mes galėtumėm padaryti, tai galbūt ir jie nusprendė, kad, na, jie bus laimingesni.
tiesiog gyvendami tokioje simuliacijoje. Ir gal jie galbūt na, pakankamai gerą simuliaciją gali padaryti, kad jiems yra nebeįdomu tiesiog keliauti kažkur toliau. Ir dėl to jie yra užsidarę savo planetoje ir mes jų nelabai galim matyti. Jie neįsiunčia kažkokių signalų, nei patys keliauja. Tai taip, yra vienas iš tokių sprendimo variantų. Nes civilizaciškai tai yra ganėtinai nemaža tikimybė, nes mes jau netgi savo civilizaciniai stadijoje kalbama, kad ir už vieni anksčiau, Kurzweilas iš viso anksti sako, bet vieni anksčiau ir vėliau mes turėsime galimybę būtent kurti tokius virtualius pasaulius su dirbtinio intelekto pagalba. Taip, na, ar galėsim, ar ne, čia dar kol kas yra klausimas su tuo tikru intelektu, bet taip, nemažai iš tikrųjų žmonių ir filosofų, ir matematikų, ir tų pačių fizikų sutinka su tuo, kad mes šiuo metu savo civilizacijos stadijoje esam gana arti to, kad galbūt rytoj, galbūt už šimto, galbūt na, už kelių šimtų metų sugebėsim sukurti dirbtinį intelektą ir jį patalpinti į kažkokią skaitmeninę erdvę. Tai prisimenant tą skalę civilizacinę, gal tai užtektų ir... civilizacija numeris vienas ar 1.2. Taip, tai nėra, na, tai nėra taip, kad griežtai yra vienas, ne, kaip ir mes patys esam dabar nepilnai vienas. Bet čia reikėtų gal iškirti tokius du skirtingus dalykus. Vienas dalykas yra, kai mes patys savo sąmonę įkraunom į tą erdvę, ne, ir tiesiog apsiribuojam savo planetą ir niekur daugiau nekeliavom. Tai galbūt yra nemažai tokių civilizacijų. Bet kitas dalykas tai yra, kad tai nėra mūsų sąmonė. Tai yra tiesiog dirbtinis intelektas, kuris sugeba žymiai greičiau apdoroti duomenis, greičiau na, skaičiuoti ir tai yra tas vadinamas na, bendrasis arba general AI, bendrasis dirbtinis intelektas. Tai yra ne toks, kuris dabar yra mūsų telefonuose ar planšetėse, kuris gali mums ten apdoroti kažkaip nuotraukas, ar ten mus pagražinti, ar atpažinti ten kačiuką nuo šniuko atskirti. Bet toks dirbtinis intelektas, kuris gali na, pats sugalvoti savo tikslus. Ir tai yra vėlgi ir be galo įdomi idėja, bet ir šiek tiek bauginanti idėja. Nes jeigu jis pats nuspręs, ką jam daryti, tai galbūt jis nuspręs, kad mes esam nereikalingi jam, arba mes esame jam trukdis. Ir jis mus nuspręs sunaikinti. Galbūt jis nuspręs na, daryti kažkokius save replikuojančius robotus, kurie galėtų labai greitai pasklisti po visą galaktiką. Ir tai vėlgi yra vienas iš galbūt tų faktų, kurį prisideda prie to keistumo, to Fermi paradoksų, nes užtenktų vienos civilizacijos, kuri būtų pažengusi už mus labiau, na, kad ir milijonų metų, kas yra vėlgi be galo daug civilizacijai, na, ir be galo mažai galaktikai, tai yra tik tai milijonas metų, mūsų galaktika yra, na, apie 13 milijardų metų, tai tas milijonas čia ar ten yra visiškai mažai, tokių civilizacijų gali būti šimtai. Ir tokia šiek tiek labiau pažengusi civilizacija, jeigu jis sukurtų tokį dirbtinį intelektą arba tiesiog save replikuojančius robotus, tai užtektų keletos robotų na, pasiųsti į artimiausias žvaigždės, jie ten pradėtų rinkti medžiagą, pradėtų statyti tokius pačius robotus kaip jie ir skristi toliau, ir taip per keletą milijonų ar na, 10 milijonų metų visą galaktiką būtų galima kolonizuoti. Bet vėlgi, mes nematom tokių kolonizacijos procesų, nematom na, įrančių kažkokių planetų arba žvaigždžių ardomų, kas yra keista. Nes civilizacijų atrodo galėtų būti daug ir užtektų vienos ar kelių ir jos gana greitai galėtų visą tai padaryti. Bet na, to nematom. Mes nematom dabar vykstančio aplinkų žvaigždžių karų kažkokių. Ar nepriklausom kažkokiai konfederacijai, arba nesam kažko vergai. Arba ne, na, tiesiog mes jokių nematom pėdsakų, kas yra tikrai gana keista. Nes yra iškeliama dažnai būtent šioje vietoje tai, kad civilizacijos galbūt... anksčiau susinaikina, negu gali taip. Puikiai keliauti. Taip, tai yra vėlgi toks atsiras klausimas, tai yra tie vadinami didieji filtrai. Kodėl, na, kaip galėtų vis dėlto tos civilizacijos na, baigti savo gyvenimą. Ir čia vėl galima grįžti prie tos dreiko likties, kur vienas iš parametrų yra laikas. Kiek laiko gali egzistuoti civilizacija? Ir kas gali sukelti tos civilizacijos pabaigą, kaip jinai gali na, numirti? Ir būtų, aišku, yra visokiausių paprastų, vienas iš jų, žinoma, tas pats dirbtinis intelektas, kuris gali tiesiog nuspręsti, kad na, nebereikia tos civilizacijos ir viskas sunaikinti. Kas gali būti visai netyčia, arba gali būti labai tikslingai. Taip pat, na, kažkoks branduolinis karas, ta pati labai labai nestabili klimato kaita ar kažkiek panašus dalykai. Bet dar norėčiau grįžti prieš tai tos paminėtos minties apie tą na, simuliacijos teoriją. Nes šiaip, na, simuliacijos teorija vėlgi nėra galbūt labai nauja kažkokia idėja. Bet jinai galėtų padėti išspręsti Fermi paradoksą. Ir tai vadinamas simuliacijos argumentas, kad jeigu jau mes patys esam dabar arti pakankamai tos ribos, kai galėsim sukurti kažkokias na, dirbtinės skaitmeninės civilizacijas ar kažkokį dirbtinį intelektą arba patys įeiti į tą civilizaciją,
Tai statistiškai taip paskaičiaus, pasižiūrėjus į tą mūsų galaktiką, tokių planetų yra gana nemažai, ar ne, kurios teoriškai galėtų gana lengvai prieiti tokį lygmenį. Tai jeigu bent viena yra tokia civilizacija, kuri priejo tokį lygmenį, jinai gali sukurti galbūt ir ne vieną tokią skaitminę civilizaciją, galbūt tūkstančius. Na, kam jai reikėtų to kurti? Vienas iš paprasčiausių pavyzdžių tai yra istorija. Tai būtų idealus istorijos vadovėlis. Mes galėtum susikurti, na, tokią dirbtinę Saulės sistemą, kuri atsirado, susikūrė Žemę, Žemėje atsirado gyvybė ir jinai evoliucionavo, na, tarkim, keletą milijonų metų, ar ne? Na, tarkim, jinai atsirado, jinai pasiekė tokį lygį, kaip mes dabar esam. Taigi, tokių simuliacijų galėtų būti labai daug. Arba, na, užtektų bent vienos tokios simuliacijos. Tai jeigu mes statistiškai paskaičiuotumėm, kokia yra tikimybė, ar vis dėlto mes esam ta pirmoji civilizacija, kuri jau tuoj prieis prie to žingsnio, ar mes esam viena iš tų milijonų simuliacijų, kurias galėjo padaryti viena civilizacija, jeigu tokių daug civilizacijų, tai tų simuliacijų skaičius dar daugiau išauga, tai statistiškai mes turėtumėm būti ne ta tikroji civilizacija, o viena iš tų daugybės simuliacijų. Tai yra tas simuliacijos, na, argumentas, taip vadinamas. Ir jis išsprendžia tą paradoksą tuo atžvilgiu, kad tai planetai, na, tai civilizacijai pažengusiai tiesiog yra įdomu pasižiūrėti istoriškai, kaip vystėsi mūsų Žemė. Ir dėl to jai nereikia kurti kažkokių kitų civilizacijų. Jie tiesiog, na, jie nori susikurti savo mažą Žemę ir pažiūrėti, kaip ten viskas vyko. Tai reiškia, kad teoriškai mes gali būti, kad mes patys jau esam labai aukšto lygio civilizacija, kuri sukūrė būtent štai šią simuliaciją. Ir mes dabar esam toj simuliacijoje, tai yra sąmoningos būtybės, bet, na, realiai mūsų ta civilizacija yra labai toli pažengus ir mes esam tiesiog istorijos vadovėlis. Čia yra smegenis sprogdinantis argumentas, žinau, neg Bostromas, taip, Bostromas daug šneka taip, būtent ir netgi Elonas Muskas, kai jam taip. Uždavė gal klausimą, taip, ar jeigu galėtų jisai bet kokio klausimo paklausti, jisai ir būtent įsirinkti, tai jisai būtent šitą klausimą, ar mes esam simuliacijai, jisai paklaustų. Jo, čia visai neblogas klausimas, būtų tikrai labai įdomu sužinoti ir, na, iš tikrųjų yra netgi, manau, kad nemažai žmonių, kurie dirba ties šio klausimu. Nes jeigu mes iš tikrųjų esam simuliacijoje, tai bent jau iš mūsų patirties visos simuliacijos, kurias mes patys kūrėm, kad ir kokios kol kas jos netobulos yra, bet jos reikalauja gana nemažai resursų. Ir visos tos simuliacijos, na, jos yra tik simuliacijos. Jos negali 100% atkurti realios visatos. Tai jeigu mes patys esam simuliacijoje, mes galim bandyti ieškoti kažkokių dalykų, kurie būtų, na, patys savo prieštaraujantys. Kažkokių, na, tarkim, trikdžių matricoje, ar ne? Kad kažkas yra ne visai taip. Arba jeigu mes patys pradėsim kurti simuliacijas, tai tai išsivysčiai civilizacijai, kuri mūsų sukūrė, mūsų ta simuliacija taip brangiai kainuotų, na, resursų prasme, kad jinai tiesiog galėtų nutraukti tą simuliaciją. Kas vėlgi yra toks, na, šiek tiek kaip ir pavojus, kad jeigu mes pradėsim kurti civilizacijas, galbūt mūsų simuliacija išjungs. Vėlgi, tai būtų vienas iš būdų išsiaiškinti, ar mes esam civilizacijoje, na, kažkoje simuliacijoje ar ne. Ar mes norim tai išsiaiškinti? Go for it. Jo, ar mes norim tai išsiaiškinti tokią kainą, kad išjungs mus galbūt, tai kaži. Bet, aišku, atsakymą būtų be galo įdomu, manau, sužinoti. O dar tada įdomu būtų sužinoti, jeigu mes visgi esam, tarkim, imame tą pavyzdį ir idėją, kad mes esam vieninteliai, kol netradom kažko, tai kaip mum paskleisti tą žinią apie save, kaip mum spręsti problemą keliauti į kitas planetas ir net ir į kitų žvaigždžių egzoplanetas. Kaip mum paskleisti žmonijos žinę, bent jau mūsų galaktikoje, nes daugiau gal nelabai yra priepsim. Na, tai jeigu mes esam vieninteliai ir pirmieji, tai nelabai yra kam skleisti tą žinę, bet, na, mes ją galbūt norėtum galbūt kaip užkariautume išsaugoti. Sau, panaudotume, patys tapti civilizacija ten 5, 6, 7. Tiesiog, na, kad ir tarp žvaigždinė civilizacija, jeigu norėtum tapti, ar ne. Na, tai, aišku, yra ilgas procesas, nes kol kas labiausiai mūsų stabdo, tai yra šviesos greičio riba. Tai yra atstumai tiesiog yra tokie didžiuliai, kad kol kas mums labai sunku yra pasiekti, na, net ir kitas planetas, kol kas mes jų nesugebėjom pasiekti, na, patys. Esam nusiuntę robotų, aišku, nemažai ir į Marsą, ir palydovų šiek tiek toliau, bet patys nesugebėjom kol kas iki šiol per visą tą savo evoliuciją nukeliauti toliau negu kad Mėnulis. Tai kalbant apie žvaigždės, tai yra dar vienas toks labai didžiulis žingsnis ir tai yra atstumai jau visai kitokie negu mūsų Saulės sistemoje. Jie yra jau matuojami šviesmečiais, kuomet mūsų Saulės sistemoje tai yra šviesos minutės.
Tai yra didžiulis skirtumas. Ir keliauti iki tų kitų žvaigždžių mums, na, mes patys trumpai gyvenam. Kol kas nelabai galim užsišalyti arba kažkaip kitaip įveikti tuos milžiniškus, na, tiek atstumus, atstumo atžvilgių, tiek laiko atžvilgių. Mums kol kas tai nelabai yra prieinama. Tai reikėtų kažkaip spręsti tą keliavimo problemą. Kitas variantas tai yra ne patiems keliauti ir ne patiems užkariauti kažką, bet vėlgi pasitelkti technologijas. Tai yra mes galim siūsti ten robotus, kurie galėtų nuskridę arba kažkokias, na, kažkokius resursus mums čia atgal gabenti, arba informaciją, na, tyrinėdami tas kitas planetas, tai vėlgi kažkokius save replikuojančius robotus galėtum pasiūsti. Ir, na, taip tarsi bent jau kol kas užkariauti, na, tas kitas planetas, jeigu jos dar nėra užkariautos. Vėlgi, kiek tai yra realu ir kaip greitai mes tai galėsim padaryti, tai yra, na, klausimas, į kurį sunku yra kol kas bent jau net atsakyti. Šitoj vietoj Ray Kurzweil geriausiai pamenu ir jo knygą Singularity. Mm-hmm. Tai ten jis rašė vieną iš galimybių, kad tiesiog siūsti kažkokius nano botus į kitas planetas, kur ten jie resursus panaudotų, mm-hmm, sukurti kažkokią, tai galima, nu, išplėstų būtent resursus, gamybą, kitus robotus iki tokio lygio, kada jie galėtų pastatyti netgi kažkokius humanoidus, į kuriuos mes galėtume vėliau, persiusdami šviesos greičiu, taip, kodą, tai yra savo sąmonę įsidėti. Tai yra bent jau šviesos greičiu, kad galėtume keliauti savo sąmonę. Bet vėlgi, ta savo sąmonė, čia vėl iškyla tokių daug dilemų, kaip tada iš tikrųjų yra, ar tikrai mes savo sąmonę ten persiusim. Nes yra, na, toks, na, paradoksas, galbūt ne paradoksas, bet tokia problema yra, kad jeigu apskritai su, na, teleportacija kažkokia arba tokio sąmonės persiuntimu yra problema tame, kad, na, mes visų pirma, jeigu mes norim persiusti savo sąmonę, tai mes ją turim arba pilnai nuskaityti, na, ir tuomet persiusti, tai reiškia, kad ta sąmonė, kuri yra čia, jinai liks. Mes turim padaryti kopiją savo sąmonės ir ją nusiųsti. Tai kuri dabar sąmonė yra tikra? Na, jos abi dvi, tarkim, yra identiškai vienodos, ar ne? Tai ta sąmonė, kuri lieka čia, na, ją reikia sunaikinti, nes kitaip bus dvi sąmonės. Tai gaunasi taip, kad tiesiog padaro tavo kopiją, tave sunaikina ir tą kopiją kažkur nusinčia. Na, kažiūrėj, ar tu norėtum, kad tavo kopiją nusiųstum? Ir tas pats, sakykime, nu, pavadinkim taip, užkariavimas kitų, mm-hmm, planetų, jisai nebus biologinis tada. Nebus taip, kad gyvybė ten gali... Na, vėlgi, čia, jeigu mes sakom, kad sąmonė persiusim kažkaip ar ne, na, taip, tai bus labiau technologinis toks vystimasis, bet irgi, na, kalbant apie didelio mastelio kažkokią kolonizaciją, tai taip, kalbam, kad tai jau tikriausiai bus kažkas po, na, postbiologija yra netgi toks terminas, kad būt irgi nėra visiškai teisingas, tiesiog tai yra, na, tolimesnis vėlgi biologijos kažkoks žingsnis. Galbūt mums to visai nereikia, galbūt mes... Toj pačioj biologijoj taip smarkiai pasistumėsim, kad, pavyzdžiui, išrasim kažkokius, nežinau, papildus arba vaistus nuo radiacijos, ar ne, ir mūsų nebebaugins tos ilgos kelionės. Galbūt mes galėsim taip smarkiai prailginti savo amžių, kad galėtumėm, kad mums 1000 metų ten nebūtų kažkas baisaus. Galbūt sugebėsim užsimigdyti, užsišalyti kažkaip, kad vėlgi tos kelionės mums nebūtų baisios ir net, na, pusė šviesos greičio arba dalim šviesos greičio keliaudami. Mes, jeigu užsimigdom, atsibundam ten ir viskas. Ir viskas yra tvarko, ir mes tam galim savo ramiai vaikščioti ir kolonizuoti, ką tik norim. Dar anksčiau tokie dalykai buvo visiška fantastika, bet ir dabar, taip, yra dirbama daug su būtent genų inžinerija, kaip pailginti gyvenimą, su krionika, kaip užsišaldymais. Taip, bent jau tai jau yra daroma, tarkim. Taip. Ir tikrai nemažai yra ir su ta pačia krionika, kas man irgi, pavyzdžiui, yra labai įdomu. Man būtų tikrai be galo įdomu, jeigu bent jau mano gyvenimo laikotarpyje būtų įmanoma užsišaldyti. Tai yra, na, bent jau taip išlaikyti savo kūną, kad galbūt ateities technologijos, nesvarbu, ar po 100 ar po 200 metų, sugebėtų vėl jį, na, atgaivinti arba prikelti kažkokiais būdais, kurių mes dar net kol kas nežinom. Ir manau, kad tikrai aš norėčiau, kad tai būtų įmanoma. Na, dauguma žmonių iškart baidosi tokios idėjos, nes sako, na, tai kas iš to būtų, aš kimčiau po 100 metų, čia visiškai kitokia civilizacija, visai kitokia kultūra būtų, visi mano draugai būtų numirę ir panašiai. Bet tai mano įsivaizdavimu, tai yra be galo įdomi galimybė, nes tu gali pasižiūrėti, kas bus po to. Ir tu net gali pats, na, tarkim, sutartius tą kompaniją, kad atšalgit mane, tarkim, tuo metu, kai jau bus technologijos pakankamai pažengusios, kad ne tik aš, bet galbūt ir mano draugai galėtų būti prikelti. Na, ir jeigu pats gyvenimas tuo metu jau bus tarkim, 100 metų, na, gyvenimo trukmė ten keli tūkstančiai metų, tai yra pakankamai daug laiko, kad tu ir draugų naujų galėtum susirasti ir suprasti, kaip veikia visą tai, ir daug be galo įvairiausių dalykų naujų sužinot. Tai manau, kad tikrai, na,
verta būtų užsišalyti, jeigu šiuo metu tai būtų įmanoma padaryti. Nes galimybių pilna. Taip, ir jų tik daugėja. Taip, na, aišku, čia priklauso dar nuo to, kaip vystysis ta mūsų pati kultūra, ar ten nebus taip, kad galiausiai bus šia diktatūra, ar ten nesunaikinsim, tai, žodžiu, ar daug yra. Ar netvyks nelaukti dar, taip, ne. Laukti, bet nepalankus svečiai. Taip, kurie įvešia savo kažkokią tvarką. Ar kažką. Gerai, ačiū Aidai už puikų pokalbį. Ačiū, kad pakvietėt. Dėkui labai ir atsisveikiname su visais žiūrovais, klausytojais, iki kito karto. Viso.